Labas. Šiandien einam sodint arbūzų. Šiandien taip prisiruošiu. Siaubiškai. Čia tie pelenai, trašus, putpelių, granulys, lukštai, kiaušinių. Va. Čia. Eilė. Tik šiemet nedengsiu plėvelę, nes pagailėjau pinigų ant plėvelį, žodžiu. Tiesa pasakius. Mama, mes turėsiu mamo bute, vasarinai visą kūrą, mamo arbūzų. Taip, taip. Jo. Taip va. Šiaip tai galėtų atvažiuoti bulves apkaupti dar sykį, nes jau žiūriu, tu yra vyti reikės. Ne. Pernai po, taip irgi buvo po antro apkaupimo, tai taip ir liku nėra vytus bulis, nes nereikia įvartyti. O šiemet žiūriu, kad, tu ką žinai, ar aš išvengsiu to. Na, apsikauptų, tai mažiau būtų. Ateik, mama! Ką? Ateik! Nekrenta, nekrenta, te jau ūsą ilgi. Nebijok, neiškris, nešk. Taip, taip, tai dabar Andrius dar syk pravarys su motobloku. Čia žiūrė, nelabai reiks su motobloku. Na, bet nuvažiuos, parvažiuos, bagonimus. Pasidarysiu duobes. Ir kompostiniais atsivilksiu, nusipirkau maišą į duobes. Permaišysiu su visom va, granulėm, lukštais, taip toliau ir tada. Sūdinsiu. Šį vasarį turi bus palankę arbūzom. Nu, jo, ilgi jau. Šiaip žiūriu, nelabai reikčia, bet tai nuvažiuosi, parvažiuosi, užteks. Na, tai... Bulves, tai šiemet, ką žinai, išvengsim neravėje. Gerai, tūsys, ane? Čia vandens dar reikia. Ne, šiek. Tai tas iš tai.
negalima. Ne, ne, nu va, susaudinta. Jo, mes tai konteinerį. Va, 14, jeigu neklysiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14. Ir 3 rūšių. 1, 2, 4 rūšių. Tai bus matyti. 3 pirkau. Arbūzų sėklus internetu, o vieną gavau dovanų. Veislė vieną. Tai matysim. Nežinau, rytoj žiūrėsiu, jeigu netingėsiu. Šienais apdėsiu gal. Biškiai. Apmulčiuosiu. Jėzu, jėzu, kai graudu mažytos bulvės. Varbūtis tas varčia šitam laukia šiemet. Na, dar žiūrėkstai viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Jeigu bus lietaus dar tvarkiau bus, jei nevažiuosim į bašką pompuotis ir laistyti. Ir trumpai parodysiu tą sieną būsimo garažiuko, kokio stadijoje jau yra. Žodžiu, šiukšlės visas sunaudojom, va tas, kokius buvo likusius malkiniais lentas. Va, anoje pusėje taip pat lentų sudėtus, ta vata, ir dabar vėl. Paskui jos vėl suksimi, bus nesimeitys vata žodžiu sunaudot, tai siena. Tų lentų iš karto suksim, bus gerai čia. Nu, plėvių čia specialiai nepirksim vėlniu. Nu, paskui betonuot grindis, bet aš dabar įeinu į vieną patalpą, jinai matau, kai maža. Gal tai atrodo, žinai, kai, nu, kai dabar čia dar vis pamirštu šiam paskaitą pataisyti. Salėti. Ne, normaliai. Praškai, jeigu reikės vieną įsivarysi tą mašiną, ką pasidaryt, čia pasidarytum. Na, pamatas tas gerai, gražiai čia va. Išsilieju. Stalažą. Dėti įrankius. Kada stosim tas lentas pjauti? Jėzus Marija. Aš irgi galvoju, reikia pradėti pjauti. Aš sakiau, reik... iki Iglių gimtanių gal bent te susipjaunam. Bet te bent zupiūglių reikia šiandien papjaunam. Tai reikia šiną pirkti. Tai Iglių gimtadienį tai per savaitę. Tai arba reikia supjauti krūvą. Tai čia ką, daugiau nieko nereikia supjauti krūvą į krūvą. O tegu būna įsivilktas čia. Čia žolys peržels. Paskui su benzo pjūklu reikia čia pjelyti. Taip, tai skylė gera. Čia reiks visur užbės, čia irgi užbės. Ne, ne. Cypia mano vaikiukai, dievulio, ta mano. Tiek dėmesio nori žaidžiai su pirštais mūsų. Įsėdi jie, kai mes sėdim. Vai, vai. Nu, pipalai, šikalai. Psikakulį neapsivarė, ne. Ką, nu. Jau tušti bliūdai, ne? O, turiu pūžį, dėl to čia šaukėt. Aha, kiti miega. Taip, taip, taip. Dėjavau, kad, nu pasiugodžiau, ne dėjavau, kad bulvys apžėlusios labai. Kaip čia reikės, kas jums daryt. Lauksim apkaupimų.
Tai kaip jūs manote, ar aš iškentėjau apkaupimų, mūsų lauk neiškentėjau. Va, arbūzai kol kas stovi, stovi. Ir bulvės nuravytos. 3 valandas užtrukau ir prabėgo, bet nesąžiningai, nes vis tiek dar viltis yra, kad atvažiuos apkaupt. Taip pačius tarpagius gal, sakau, apkaups, išraus, bet praėjau prie pat bulvų žodžių ir biškį taip aplėsiuojau. O dabar važiuojam į kapus, pasišėriau paukščiukus, mažus ir didelius. Ir va, pakuojamės, nekim. Mėjite, eik sėsti į mašiną, važiuojam. Važiuojam, eik sėsti į mašiną. Eik, eik. Va, hebrytis šildausi ant saulikės. Nu, dar biškiai užsukom į Litagrą. Dar tai valierui stulpų prisigriebt 3 reikiamam. Tai vienus turesnio, nes kad vartelėm paskui privirėtėtų, o 2 plonesnių užteks į tą laikys. Tai šiandien iš kapų grįžus gal išsibetonuosim. Nu va, kapuose. Čia vakar buvom atlygę po darbų. Susisukom rėmuką. Teliukų tik ir prasilygint, bet tai va, juoduojam. Tikėsim, spėsim susimest smutkės į mašiną. Jo, piešk, piešk čia, piešk. Ant sienos. Tuoj grįžta sesė, o dabar žinau, piešk ant sienos, tu gerai gėlytę nupiešk. Aha. Va, o mes einam biškį susismaikstyti, nu, ribas, kai bus tvoros ateityje, kad tiksliau valiera. Piešk, piešk, kaip tiksliau valiera pasistatyti, kad paskui tvorą, jeigu užsitemsim ateityje, kad nebūtų visai neįtema. Nu va, nežinau, per kamerą matysiu, ne? Bet prasitampiam, kaip turėtų būti. Čia, jeigu matosi kitkinį, iki kuoliukų eis su pamatėliu tvūra. Toliau žodžiu, te iki didžiųjų medžių eis be pamatėlių, tik tas už, nu, sietas. Čia tai eis segmentas. Paskui čia va 6 metrų vartai. Čia kur kuoliukas, jau kasis pamatus vartam. Kas mama čia radau? Gerai. Tenais iki kuoliukų tvora ir vartai nusistums. O ten paskui, aišku, ten palik raštai, tenais eis tvora. Ir čia tvora. Va, kur mėje lenda. Ir čia visur segmentais, bet su pamatėlės turbūt, nežinau dar, bet turbūt greičiausiai. Va, iki ūkinių. Tai dabar žinom daug maž kaip lygiai išsibetonuot valierą. Aiškiau. Laiko, dar suksim.
krante. Čia šita? Jo, arba... Šitai visas į savo šitai. Ne, tai jau, bet supranti, paskui labai daug, jeigu tu kėlsi, tu čia žinai, kiek gausi. Pusės metrų, tai tik ne 20 metrų. Tai 20. Va, sukils tiek. Geriau tada paskabom biškį. Ta, ta, pakris. Tai biškį galim paskelti, nedaug. Yra Pagalbininkį mūsų. Va, eisim jau betonuot. Eglės buvo klausimas, kada galėsim padėti kapus darbti. Sakė, kai brolis tokio užauksiu, tai... Įkišk šlangą ir bėk užsukt. Įkišk šlangą, įkibirai bėk užsukt. Žodžiu, mane dabar įsūdino, ką aš maišelką sumaišyčiau. Va. Nu žodžiu, kiek telpa tiek, ne? Gali cementų tiek nereikia, nebūtina. Nu gerai, jungiu aš tau. A čia užteksiu cementų? Čia šit maišelkai užteksiu. Kiek sakėjai? Maišelkai. Gerai, kiek sakėjai, kiek? 4 prie 1. 4 cementų, 4 žvyrų, 1 cementą. Nu gali, dėdė, tai nesveisi. Thank you.
maišus išsekiu tau. Kuo? Nieko, išmoks, išmoks. Reikia sutinkti. Pirmą duodau daugiau padatanuoti, aš tada išmoks. Kažin, kam darbiniais pirštiniais sukurtos? Tai, turbūt vyrams. Nes Andrius niekada nepamiršo jį įsidėti. Bet aš kaip dėja. Ir kiekvieną, taip. Nu va, išsibetonavom. Džiūsta jau. Anuotų švediškų pavarai, tai jisai... Nu, čia bus vartelė, segmentas. Čia bus... Antars irgi lentos. Lentos, lentos, segmentas, segmentas, varteliai, segmentas. Va šit... Tai kaip gerai, kad aš... Nusiravėjau bulves, nes ant rytojus atvažiavau apkaupį ir dar palyju. Taip, aišku, jau dabar išžiau tie palyjimai, bet nu, palyju vis tiek. Tai va, kaip gražu dabar. Kaip gražu. Man pirmadienis prasidėjo įdomi, nes, žodžiu, įsirito, paskutiniai buvo palikti inkubatoriai patarškiukai. Patarškus, kai jūs dar ten tos perliniais vištos. Va, tai du įsiritu, kur labai abejojau, nes jiems ten niuansų yra kitokių perinimų. Kaip ir ančių sužasim ten sunkiau. Bet du tikrai turim dar palauksiu iki rytojus. Jeigu prasimaš, kitai prasimaš. O dar kitas dalykas. Tai mūsų antiki peri. Na, tupi, kiaušo pasidėjus. Va, tai atnešiu šiai lesalų. Lesalų. Ir. Jeigu tupi, jeigu nepersigalvus, ne? Pereik. Tai va. Paskui eisiu dažu į mokyklos asmenį paliko, aišku, sūnus, bet grįšiu, eisiu ravyti daržą. Tai bulvės gerai, kad nusiravėjau laiku, vakare atvažiavo apkaupę. Faina. Būdžiu faina, o kur mano kitos antys? Ai, čia gūžina. A, vartelį uždaryti į prūdą, aplink prūdą gūžina. Nu, ateikit. Jūsų viena, ne, kolegė. Peri. Tai tiem reikia atnešti. Lesalų ir anai atskirai nunešti. Prie lizdų. Tai va, žodžiam. Filmuką baigiu. Eisiu. Sumontuot kažkaip vasarą
sunkiai gauna su montavimu, tad laiko trūko mažodžiu, bet nu žodžiu, per šiandieną sumontuosiu ir įkelsiu. Va. Bulvės gražuolės, viskas gražu. Čia vakar pradėjau ravėti, kėdutį paliktą. Na. Taip, eisiu dar brūkėlių prasireitit, kad šrubai įsivert. Nu, eikit į prūdą. Gana jums čia lūžyt. Davai. Pip. Nu, einat. Einat. Nepaprasim čia laukais varyt. Atnešiu paskui lesau. Tai va. Žodžiu. Ačiū, kad žiūrit. Čau.